Sveiki visi. Šiandien norėtumėm jums palinkėti laimingų naujųjų metų, nes jie jau artėja. Prieš tai kalėdų, tai suprantam, kad metai tikrai naujai artėja, kadangi sninga pas jūs. O linkėjimus siunčiame iš aukščiausios Korėjos viršukalnės, kuri yra ne šiaip viršukalnė, bet ir čia ugnikalnis kartu su viršukalne, su kalnu. Oi, čia šaltoka šiek tiek, bet nieko tokio. Ant žemės plus 25 tokie, aukščiau kiek čia, nulis koks. Nu, koks to nulis. Taigi netirpsta, tai. Linkėjimai. Virš 10. Tai linkėjimai jo, ir mes dar linkim ne tik nuo didžiausio Korėjos kalno, bet ir nuo didžiausios Korėjos salos, kurioje dabar esam ir kurios galima įmatyti, pasižiūrėjus aplinkui nuo šito kalno. Labai daug korėjiečių galima matyti, bet jas tikrai pridėmėsi, kai visą labai daug ir jiem ir jie turi labai mažai vietas savo šalių. Čia nes, dar veikintas jis kažkada gali išsiveržti. Tikimės, kad ne šiandien. Tai yra.